Sveiki gyvi. Mano skaitinys yra apreiškimo knygos 7 skyrius. Perskaitysiu vieną eilutę ir paskui pasidalinsiu keliomis įžvalgomis iš jos. Apaštalas Jonas rašo tokius žodžius. Paskui aš regėjau štai milžinišką minę, kurios niekas negalėjo suskaičiuoti iš visų giminių, genčių, tautų ir kalbų. Visi stovėjo priešais sostą ir avinėlį, apsisiautę baltais apsiaustais su palmių šakomis rankose. Savo apreiškime Jonas išdėsto labai svarbią žinę, kad Dievo tauta yra suburta iš pačių įvairiausių etinių, tautinių, kalbinių grupių. Dievas nusprendė per Jėzų Kristų, per Jėzaus kryžių, per Jėzaus mirtį ir prisikėlimą, per jo atperkančią auką, suburti savo naują tautą, tautą, kuri neturi vienos kalbos, vienos gentinės, tautinės, etninės priklausomybės, bet jie bus suburti iš pačių įvairiausių kultūrinių kontekstų. Juos suburs vienas dalykas, tikėjimas į Jėzų Kristų. Ne kraujo ryšys, ne etinė grupė, ne žemė, kurioje jie gyvena, juos suburia ir padaro Dievo vaikais, bet tikėjimas į tą, kurį Dievas išsirinko ir numatė būti atperkančiąją auką. Taigi kiekvienas iš mūsų, jeigu tik patikėsime, galime tapti Dievo tautos dalimi, nepriklausomai nuo to, kokios spalvos yra mūsų oda, kokia mūsų tautinė priklausomybė, kokia kalba mes kalbame. Kiekvienas iš mūsų galime tapti Dievo vaikais, jeigu tik patikėsime į Jėzų Kristų ir jo auką. Teologas Timothy Kelleris yra pastebėjęs tokį svarbų dalyką. Jis sako, kad nė viena jokia kita religija, tik krikščionybė skelbia tokią neįtikėtiną žinę, kad Dievas surenka žmonės iš pačių skirtingiausių kultūrinių kontekstų. Visos kitos religijos, kaip, nežinau, judaizmas, islamas, budizmas, šintoizmas ir visos kitos, jos tiesiogiai priklausomos nuo kultūrinio konteksto, kuriame jos yra užgimę. Vienintelė krikščionybė nėra priklausoma nuo kultūrinio konteksto. Dar pirmuosiuose amžiuose jinai išaugo iš judaizmo ir pasklido po visą pasaulį, sparčiausiai auga nutolusi nuo Jeruzalės, nuo pačių įvykių, biblinių įvykių epicentro. Tai rodo, kad krikščionybė yra daugiau negu tik tai etninė kažkokia tai religinė mąstysena ar filosofija, kad tai yra universali Dievo sukurta, vienintelis sukurtas kelias, per kurį Dievas nori išgelbėti žmonės ir jis tinka visuose kultūriniuose kontekstuose. Tai yra neįtikėtina. Tai parodo Dievo širdį, Dievo mąstymo plotį, Dievo kultūrinį plotį, kaip jisai priima skirtingiausius žmonės. Tai yra svarbios pamokas ir mums, krikščionims, jeigu mes laikome save krikščionimis. Mes nebegalime didžiuotis tuo, kas mes esame. Nebegalime pūstis prieš kitus. Turime suvokti, kad pirmiausia mūsų tapatybės dalis yra, arba svarbiausias tapatybės pamatas mūsų yra krikščionybė. Tai, kad aš esu krikščionis, jeigu aš tikiu Kristumi, mano tapatybė yra Jėzus Kristus ir tik paskui aš esu lietuvis, tik paskui aš esu vyras, aš esu psichologas, darbuotojas, pilietis, kelių eismo dalyvis ir panašiai. Aš pirmiausia, esu krikščionis ir iš to išplaukia mano nuolankumas prieš kitas tautas, etninės grupės. Aš nebesmergiu, nebekonkuruoju su jais, bet galiu žvelgti taip, kaip žvelgia Dievas. Kiekvienas iš skirtingų grupių žmonių gali tapti Dievo sūnumi, Dievo dukra, jeigu tik patikės, o tuo atveju jie taps mano broliai ir seserys. Tai neįtikėtina ir graži žinia ir ją mums skelbia Dievo žodis. Gyvenkime su Dievo žodžiu ir tai Dievo žodis formuoja mūsų požiūrį, mūsų tapatybę, mūsų savastį ir mūsų santykį su kitais žmonėmis. Dievo palaiminimo kiekvienam iš jūsų.